Sveiki, šiame video parodysiu, kaip darėme plokščio stogo parapetus. Juos suformavome iš medienos tašų ir apkalėme 22 mm storio OSB plokštėmis. Matysite, kad stogas apdengtas mėlyna plėvele, tai jis saugojo OSB nuo lietaus ir ją nuėmėme tik tą dieną, kai klijavo EPDM dangą. Fasado apšiltinimas neužlipant parapeto ir baigėsi po juo. Ir plokštės užklijavome iki difuzinės plėvelės aukščio palei visą namo perimetrą. Virš dvitėjinių sijų esančią difuzinę plėvelę užlenkėme ant pyro ir priklijavome su Point 203 klyjais ir sigavių glove juostą. Tokiu būdu gavosi šilta sienų ir stogo sankirta. Taip pat tokiu būdu turime vėdinamą parapetą, tad galėjome daryti jį medinį ir neapšiltinti, nes jis neturi jokio sąlyčio su sienomis. Parapetams formuoti naudojame daugiausiai 45 ant 145 mm tašus, kai kur ir platesnius, nes norėjome išlaikyti vienodą parapeto plotį iš viršaus. Padėt? Dabar. Jo, ją reikės kažkaip supjaustyti. Parodi, kokį čia aparatą pasidaryti. Tuos dėlkės nevalu. Tai va, čia yra atstumą matuoja, kiek pjauna, pavyzdžiui, jeigu dabar čia stovė, pavyzdžiui, pagaliukas. Ir aš noriu centimetrą papjauti. Tai aš turiu 5 kartus pasukti. 1, 2, 3, 4, 5. Kodėl 5? Nes žingsnis yra 2 mm. 2? Va, gausi centimetrą atstumas. Va. Ir aš pristumęs jau centimetrą galiu pailginti. Paulius genijus. Taip. Yra visokių iš tikrųjų sriegių. Bet vat susiradau, kad būtų žingsnis 2 mm. Tai vienas pasukimas duoda papjovimą 2 mm. Aha. Tai nu, patogu. Nu, atrodo jau. Nu va, kadangi pas mus stogas yra žemėjantis, tai kas 5 pasisukimus vis suksiu ir didinsiu. Pasiskaičiau, kad kas centimetrą vis aukštėja pagaliukai, tai reiškia vienas pjovimas, 5 kartai pasukimas, tada atsipjauni, gauni jau centimetrų ilgesnį ir kadangi reikia, kad parapetas būtų nuolydis į stogą, tai žodžiu pasidariau tokį trafaretą, kad turėti 3 laipsnius. Pas mus projekto numatyta 2,9, tai aš maždaug 3. Tai vat, dedi pagaliuką taip. Šitas dėsis ant jau prikalto esančio ant stogo ir 3 laipsnių kampu nusipjaus gražiai šitą medieną. Tai reikia įtvirtinti. Toks. Paskui, kai jie bus dėsnė, bus paprašiau. Dabar kol ir tokie jie atrodo, tai spaudžiu. Nuimu trafaretą. Ir gavau pagaliuką su nuolydžiu. Jisai stovės iš kairiai pusėj namo, stovės horizontaliai, nuolydis į stogo vidų. Tai visas vanduo, kuris pateks ant parapeto, sniegas ar taip toliau, čiuoš į namo stogą ir nubėgs į lajas. Ką tik girdėjote retai į kamerą kalbantį Paulių ir jo sumeistrautą mechanizmą teisingiams nuolydžiams atpjauti. Suformuoti parapetus buvo nesudėtinga, daugiausia laiko atėmė tašų pjaustimas pagal nuolydį, bet apskritai tai buvo vienas greičiausių statybose mūsų darytų darbų.
Kadangi stogo nuolydis buvo tikslus, priminsiu, kad jį formavome iš blokelių, pasiskaičiavome, kad dedant tašus kas 50 cm ir didinant tašo ilgį per 1 cm, išgauname lygų horizontą. Tai ir pasitvirtino ir labai daug pagelbėjo tas Pauliaus sumeistrautas mechanizmas. Štai koks lygumas. Tai yra paliktas vėdinimui šių tarpas 5 cm, tai visur aplink namą bus toks tarpas orui patekti po plevele, o ten yra plevelė, ir jisai užkylęs iš per sieną pateks po USB, tokiu būdu vėdinsis. Kaip matote, mūsų darbą tikrino ir didžioji statybų vadovė Kola. Dar toks įdomesnis dalykas, kad kiekvienam etapui pasipildome savo 3D modelį, kuris padeda susigaudyti ir neapsirikti realybėje. Modelį darėmės patys, tik į spalvas nekreipkit dėmesio. Na ir pabaigai apeisiu visą stogą ir pasakysiu, jog parapeto plotis 29 cm, žemiausias parapeto aukštis 16 cm, o aukščiausias 45 cm. Tai šiam kartui tiek, atsisveikinu, o iš jūsų lauksiu kokias nors reakcijas.